Vieša paslaptis, kad norint gauti tam tikras paslaugas didžiosiuose mūsų šalies gydymo įstaigose, eilės tenka laukti mėnesius. Net ir regis paprastų kojų venų ar išvaržos operacijų laukimo laikas gali gerokai prailgti. Keista, tačiau pacientai vis dar vengia, o gal ir nežino, kad šias procedūras galima atlikti ir mažesnėse rajonų ligoninėse, kurios specializuojasi į nedidelės rizikos procedūras, išlaikydamos aukščiausią kokybės standartą. Lietuvos gyventojai, turėdami gydytojo siuntimą specialisto konsultacijai, tai gali gauti bet kurioje vietoje. Tu nesi pririštas prie savo gyvenamosios vietos, nėra kažkokių sutarčių, kad šeimos gydytojas gali tik tais vienai ar kitai klinikai siūsti. Tu turėdamas siuntimą, iškas, jeigu turi pagrindą kažkokiai tai pagalbai gauti, tu turi laisvę rinktis ir manau, kad yra logiška rinktis tas vietas, tas gydymo įstaigas, kur eilės yra mažiausios, kad taip veikia konkurencija laisva rinka. Prie situacijos gerėjimo, anot Martino Gedmino, neprisideda ir didesnių gydymo įstaigų vadovų nenoras, kad pacientai žinotų apie platesnes pasirinkimo galimybes. Tad žmonės ir laukia. Štai pavyzdžiui, kojų venų operacijos didžiuosiuose miestuose gali tekti laukti nuo 3 iki 6 mėnesių. Tuo tarpu Joniškio ligoninėje ši procedūra gali būti atlikta vos po 2-3 savaičių. Lygiai ta pati situacija ir su kitomis operacijomis. Sąnarių operacijos atliekamas nuo 1,5 iki 2 mėnesių. Dieno stacionaro paslaugų galima sulaukti mažiau negu per savaitę. Ir tai tik maža dalis to, ką gali pasiūlyti šį įstaigą. Na, mes teikiame įvairias bendrosios chirurgijos bei ortopedijos traumatologijos paslaugas. Pas mus dirba 6 traumatologai ir ortopedai, dirba 3 chirurgai ir mes darome gan platų spektrą operacijų. Traumatologijoje ir ortopedijoje dominuoja artroskopinės operacijos, kelio artroskopinės operacijos, peties artroskopinės operacijos, riešo bei alkūnės artroskopinės operacijos, taip pat daromos ir kitos plačiai paplitę kaip iškrypusio pėdos nykščio korekcija bei daugybė kitų operacijų. Bendrojo chirurgijoje dominuoja lazerinės kojų venų operacijos, kurios yra labai, turi didelį poreikį, yra labai populiarios mūsų ligoninėje ir, sakyčiau, šiuo metu dažniausiai atliekama operacija yra lazerinė kojų venų operacija. Taip pat teikiamos laparoskopinės ir įprastos pilvo sienų išvaržų operacijos, laparoskopinės tulžies pūslės operacijos, taip pat šalinami gerybiniai minkštųjų audinių augliai. Šioj tarnybai taip pat atliekami ir endoskopiniai skrandžio bei žarnyno tyrimai. Jeigu randamos ligos, kaip antai ligos, kurias galima pagydyti tuo pačiu kartu, tai ligos tyrimo metu ir pašalinamos, kaip antai polipų šalinimas ar kraujavimo stabdymas. Tokio pobūdžio procedūros ir operacijos Joniškio ligoninėje atliekamos kasdien. Įprastai vienas chirurgas per dieną padaro nuo 3 iki 5 operacijų. Panašiu ritmu sukasi ir ligoninėje dirbantys skausmo gydytojai. Gal esate pastebėję, su kokiu skausmu žmonės susiduria dažniausiai? Vyraujanti problema ir skausmo klinikose tai yra juosmens skausmas. Tai yra amžiaus gyvenimo liga, kadangi stuburas vertikalioj padėty patiria dažniausiai nuolatinės apkrovas, jisai dyla ir to pasekoje atsiranda įvairių stuburo sąnariukų, išvaržų ir visų kitų dalykų sukelti juosmens skausmai, kurie takoja paciento kasdienės funkcijas, jam tampa sunku dirbti, judėti, tai užburia ir visi tie dalykai tęsiasi toliau ir va tokie pacientai patenka pas mus. Jeigu tai yra lėtinis skausmas, per kiek laiko žmogui galite suteikti pagalbą? Priklauso ir yra tų, pasitaiko tokių pacientam, kuriam užtenka vienos skausmo gydytojo intervencijos ir skausmas sumažėja mėnesiam, 3 mėnesiam ar netgi pusmečiui. Pasitaiko dalis pacientų, kuriem tų procedūrų reikia pakartotinai ir nepavyksta netgi to skausmo visiškai sumažinti, bet pasiekiam kombinuodami su vaistais ir dirbdami komandoje, kad
tas skausmas pasidaro pakenčiamas pacientui iš nepakenčiamo. Tai priklauso nuo daugelio faktorių ir nuo būtent tos priežasties, kuris sukėlė tą pradinį skausmą. Visai netrukus ligoninė ketina įsigyti ir dar vieną prietaisą, kurio pagalba bus galima ilgam laikui užblokuoti skausmą nugaroje. Beje, šioje gydymo įstaigoje atliekami ir kompiuterinės tomografijos tyrimai, tiek su kontrastu, tiek ir be jo. Nuo kartais nutinka taip, kad ne visi pacientai pagal indikacijas gali būti stacionarizuojami didžiosiose ligoninėse. Jei iš gydymo įstaigos, kad ir kaip būtų gaila, turi keliauti namo. Tačiau net ir tokiais atvejais alternatyva yra. Tos pacientus, kurie yra tokie, sakykime, ne visai galintys keliauti namo, bet netitinka indikacijų trečio lygio ligoninės, mes galim suteikti pagalbą ir visas reikalingas paslaugas jiems čia. Kokią dažniausiai pagalbą jiems suteikėtų? Mūsų ligoniniai turim vidaus lygų skyrių, tai galima pratesti gydymą, aktyvų gydymą pratesti, papildomą ištyrimą, taip pat galima organizuoti ištyrimą žalio koridoriaus principu, galima atlikti visus reikalingus tyrimus, kas liečia antrą lygį ir taip pat slaugos paslaugas. Kiek jūsų skyriuje dirba darbuotojai? Yra 4 gydytojai terapeutai, apie 30 slaugytojų ir apie 10 slaugytojų padėjėjai. Nors didelė dalis žmonių prioritetą vis dar teikia didžiųjų miestų ligoninėms, patys medikai pastebi, kad ledai vis dėlto pamažu juda. Iš Akmenės, iš Mažeikių, iš Plungės, iš Radviliškio nemažai iš Šiaulių atvyksta žmonių. Tai, va, tai mes nežinom, kiek žmonių bijo, bet žinom, kad mažo miestelio ligoninės baimė žmonių tarpė vis mažėja. Tai gera tendencija, gerėja. Tai aš manau, kad taip. Aš esu patenkintas, kad pas mus atvyksta daugiau žmonių. Ar džiaugiuosi, kai jie išvyksta sveikstantis ir laimingi ir nenusivylę mūsų teikiamomis paslaugomis. Nuo pateikti pas savo srities specialistus išties nesudėtinga. O tai yra ta pati tvarka, kaip ir visur, yra gaunamas siuntimas. Iš šeimos gydytojo dažniausiai tas siuntimas yra gaunamas arba iš kito gydytojo specialisto, yra registruojamasi. Ir tai galima padaryti internetu, ipr.esveikata.lt, arba tiesiog paskambinti į mūsų registratūrą, kurios numeriai yra prieinami viešai mūsų puslapyje, mūsų Facebook'o svetainėje, pasiskambinti ir bus užregistruojamas tam tikrai paslaugai. Iš papradžių yra registruojamasi konsultacijai, gydytojas įvertina, ar yra reikalingas operacinis gydymas ir po to jį suplanuoja pas. Reiškia, žmogui reikia turėti siuntimą, užsiregistruoti specialisto konsultacijai. Tuomet jau viskuo būna pasirūpinama. Šiuo metu Joniškio ligoninėje dirba apie 180 darbuotojų. Jau kitais metais į gydymo įstaigą turėtų atvykti ir pirmieji rezidentai. Tad specialistų gretos tik dar labiau didės.